Sakarina po. Reiks Remi nusiųsti. Nusiųsiu Remi. Berdų klikėjimus, Remi. Nusiųsiu. Būk vėl. Burton Hardude. Tai tu pasipasakok apie turisteką. Mes su Vepko dabar turisteką, iškia. Tai ką tu veikia ant tų kalno, pasakyk? Žiūrėjau į Bergeno panoramą. Bergenas buvo po mano kojom. Dabar aš po Bergeno kojom. Negerai, užteks. Neturiu ką, kai daug pridurt. Neturiu jau daugiau. Kol kas tiek, šiai minutėj. Tiek, ne? Esu po Bergeno kojom. Peace. Laikykitės, sakyk. Laikykitės. O. Sakė, sakyt, kad laikytis. Ne, nebėtis. Iki. Iki.